Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Žiūrėk, padarysiu stebuklą, nusileisiu truputį. Va. Nes kai Audrius sėdė, tai jisgi meška, o aš... Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Linksmai pradedam, bet nuojautos yra liūdnus. Ne, mes nežinom, ar žiūrėdami šitą epizodą jūs penktadienį, ar jau pasaulis kare, ar ne, bet šiandien ketvirtadienį, kai mes įrašom, ir iš krašto apsaugos ministro parėjo žinių, kad tai jau ne dienų valandų klausimas, ir tu pats Seime gal galėtum trumpai, kokį nors apžvalgą trumpai, kas šiandien ketvirtadienį yra žinoma. Nu tai vakar taip jau atsitiko, kad buvo Vilniaus saugumo forumas viešai matomas per mūsų Seimo puslapį ir man ten pavyko šiek tiek pasidėti ir buvo tokios analizės, svarstomi įvairūs variantai. Nu tai padėtis nėra gera ir panašu, kad kažkas bus daroma. Nu tas kažkas yra keli variantai iš esmės, ten tų įvairių variantų pateikė daug įvairių žmonių, bet man atrodo labiausiai tikėtini yra du scenarijai, tai vienas yra puolimas link Kyjevo. Iš Baltarusijos, taip? Iš Baltarusijos ir ne iš Baltarusijos, gal iš Baltarusijos, nes ten toks pasienio miestelį dislokuotis paėgos, tai jos ten gali ir per Baltarusiją, gali ir Baltarusijos kariuomenę atakuoti. Taip dar rusam būtų geriau, ne? Bene. Na, aišku, tai sukeltų labai ten jautrius dalykus. Tai mano tokia prognozija, kad tas puolimas neprieitų Kyjevo, bet kur nors netoli. Nes kodėl taip? Dėl to, kad tada būtų galima grasinti sostinį ir tiesą sakant, reiškia, laikyti ant trumpą pavačio. Tai čia toks būtų vienas variantas. Antras variantas yra, aišku, Juodosios jūros pakrantė. Desantavimas iš laivų, ką jo praktikavo. Jo, nes laivų ten yra, reiškia, ir panašu, kad ten kas nors iš to gautųsi. Tai va, tokie du pagrindiniai scenarijai, aš manau. Ir gali būti abudu jie būtų. Tada būtų labai sunku organizuoti gynybą. Mhm. Taip va, Rusija iš tikrųjų turint tokias paėgas ir taip išdėšius, reiškiasi, jos tomis keliomis grupėmis, iš esmės, tas būtų, man atrodo, realu. Tai aš manau, kad Rusija labai ten neturi jėgų tokiam labai dideliam karui, bet kas ten žino. O kitas dalykas, manau, kas yra pavojingiausia mūsų kraštui, tai yra, kad Ukraina sugriūtų iš karto. O tai jeigu toks būtų didelis... Tai yra politinė krizė? Na, kažkokia krizė, techninis puolimas, kaip jie čia taip kaip ir užsimena, reiškia, nu, tai tas techninis puolimas gali būti visoks. Tai nes ilgalaikio karo perspektyvoje Ukraina turi labai daug kozerių. Pagrindinis kozeris ukrainiečių yra tai, kad jie turi labai gerai parengtą rezervą. Nes per tos 8 metus ten virš 200 tūkstančių žmonių praėjo. Tai reiškia, tai ne šiaip koks nors ten pradinis karinis rengimas šauktiniai, bet tai yra karo patirtį turinti žmonės, kurie daug maž žino, kas jų laukia. Tai jeigu taip iš tikrųjų pavyktų juos visus įdarbinti, nu, tai tada ten ilgam tas reikalas. Kitas dalykas, man atrodo, kad reikia manyti, kad ir pati Rusija būtų labai nesaugi, nes ukrainiečių pilna Rusija. Ir ką tu žinai, kaip ten kuris pasielgs? Aš tai jų vietoj iš viso tokio karo nebūčiau pradėjęs. Nu, bet jeigu jie taip galvoja, kad jie liks saugus, tai aš manau, kad čia daug visokių nesąmonių ir labai tikėtina ir mums būtų galbūt geriausia, jeigu Rusai įstriktų tame kare, įstriktų. Ir taip ilgam. Tai tada pasibaigtų jos tas visas purkštaimas. Tai va, tai tokia mano čia prognozės. Tikėkimės, kad ne taip bus ir nereikės tokių dalykų ir ten kažkokia demonstracija pasibaigs viskas ir taip toliau. Bet pagrindo tokiam optimizmui aš nematau šios dienos situacijos. Tai va, bet aš galvoju, reiktų pašnekėti gal ir apie kitus dalykus, nes, nu, kaip mane čia tos tris raidės labai taip užkabinės. Skaitėm Facebook'e tavo jo, ir kartais ten ir išgirstu ir iš visokių draugų, tarp kitko vilniečiai labai taip, nu, kažkaip labai jau čia nedraugiškai klausė, tai ką tu čia galvoji, tai čia gal tu radikalėjai, čia gal dar kas nors, tai aš galvoju, gal reikia man pasidalinti tom žiniom, kurias aš turiu, kad žmonės suprastų, kodėl aš darau tokią poziciją. Šitoje vietoje aš negaliu neįsikišti, pasakydamas, kad kaip bebūtų keista, aš daugiau palaikyčiau tave. Dėl ko? Paprastas teisinis klausimas. Jeigu iš tikrųjų konstitucinis teismas yra tai uždraudęs ir ne vieną kartą, tai apie ką mes dar šnekam tada? Tai va. O kas būtų irgi keista, kad Audrius nekartai išsakęs poziciją yra, kad jis už šitų trijų raidžių. Aš manau, kad geriausias dalykas būtų latviškas variantas. Tai be jokios abejonės, už tai, kad jis išsprendžia visas problemas ir tuo pačiu reiškiasi, nu, iš principo išsprendžia visas. Mhm. Nu, ten kažkam sako, antras puslapis gal mažiau reikšmingas, koks skirtumas.
Čia yra labai maža problema. O taip, kaip mes dabar padarėm, tai iš tikrųjų yra daug labai neatsakytų klausimų. Mhm. Bet aš galvočiau, reiktų prieiti ne per kažkokius šia teisinius ar ten politinius išvartimus. Per istoriją. Jo, bet per istoriją. Reikia pasakyti, kad mes ne kartą esame buvę panašioje situacijoje.